Ar žinote, kad futbolininko namuose katinas niekada negulasi į kamoliuką? Siaubinga. Nu, toks, žinai, koks yra, toks yra. Kokį automobilį vairuoja veganai, ar žinojote? Pasirodo, Renault Vegane. Gera markė. Žalias toks automobilis. Sako, Audriu, aš nesupratau, taigi iš tavęs pavogė prieš 4 dienas automobilį. Sako, kodėl tu dar nesikreipiai į policiją? Nu, kodėl nepranešiai? Sako, palauk. Laukiu, kol suremontuos, perdažysiu, tada skambinsiu. Gadru. Sūnus rašo mamai SMS. Mama, man šiandien 19 pamokų, grįšiu ryte. Atrašo mama, gerai, sūnau, tik nepamiršk apsilenks sąsiuvinių. Vyras žmonai sako, mano mylimiausi 50 kilogramų grįžo. Žmona sako, šiaip 56. Na, matyt, kažkas man tavie nelabai patinka. Koks yra nuoširdžiausias ir supratingiausias sutuoktinis? Tai toks, kuriam paskambini ir paklausė, ar labai mane myli. O jis iškart sako, pirk. Okay. Savaitgaliu tinkamas. Taip. Beje, apie to žmonės, kurie daug laiko pragyvenę kartu. Įprastas vyro žmonos pokalbis po 20 metų bendro gyvenimo. Žmona, reiškia, į telefoną sulindus kažkas sako, ko ieškai? Vyras irgi nežiūrėdamas ją. Nu to, o ten žiūrėjai, sako žmona. Ai, va, tiksliai. Pasišnekėjo. Naujausi moksliniai tyrimai išaiškino, kad moteris parduotuvėse juda vidutiniškai 100 eurų per valandą greičiu. Dar vienas gražus palyginimas ir posakis. Visada atmink, tu toks pat unikalus, kaip ir visi kiti. Liūdėsiukas. Parduotuvėje vyriškis ieško palaidinės savo žmonai. Kokio dydžio spalvos pageidavote, klausė konsultantė. Nesvarbu, žinokit, vis tiek atneš pakeisti. Aš turiu keletą anekdotų prie karkos ir kiaulės ausų, tai dėl to nepasakosiu. Aš dar paskutinį, tada jau tokį normalesnį. Veiksmas Barevo, kaip tik penktadienį šiandien. Sveiki, blondinė, labai gražiai mergina, šiuose plaukia. Klausykit, galima gal jūs pakviesti šokt būtų? Galima, žinokit, tik pažadėkit, kad lovoje nerūkysite.